Sutelktinio finansavimo platformose vienas pagrindinių rodiklių leidžiančių nustatyti projekto rizikingumą yra reitingas. Reitingas investuotojams suteikia koncentruotą įvertinimą, supratimą, kaip projekto savininkas, kuris skolinasi lėšas per sutelktinio finansavimo platformą, sugebės įvykdyti savo įsipareigojimus. Aukščiausias reitingas, tarkime A, A+, A- skiriamas žemiausios rizikos projektams. Tuo tarpu žemesni reitingai nurodo aukštesnę riziką. Natūralu, kad investuotojai yra linkę rinktis projektus su didesne graža. Tačiau graža dažnai yra asocijuojama su rizika, prisiimama rizika. Tad siekiant kuo pelningesnio investicinio portfelio, rekomenduotina investicijas išskaidyti tarp skirtingų reitingų. Sutelktinio finansavimo platformose, nustatant projekto reitingą, įvertinami keli aspektai. Pirmas iš jų yra pats projekto savininkas. Projekto savininko reputacija, turimi įsipareigojimai, finansiniai rodikliai ir patirtis vystant panašaus tipo projektus. Antras labai svarbus aspektas – verslo planas. Vertinant verslo planą, atsižvelgiama tiek į jo numatytą pelningumą, tiek į jo potencialą, į pačią verslo idėją ir kiek tai yra realu. Tačiau, vertinant potencialą ir galimybes, labai svarbu įsivertinti ir galimas rizikas. Taigi, yra atliekamas ir pesimistinis verslo planas, stres testas vadinamas, tam, kad numatyti, kas būtų, jeigu rinkos sąlygos pasikeistų ir projekto nepavyktų įgyvendinti pelningai. Na ir čia susidurime su paskutiniu vertinamu aspektu, tai yra įkeičiamu nekilnojamojo turtu. Vertinant nekilnojamąjį turtą remiamasi keliais aspektais. Profitus platformoje mes turime profesionalų komandą, NT analitikus, rizikos ir verslo analitikus, kurie įvertina nekilnojamąjį turtą, jo likvidumą, lokaciją, kaip jį pavyktų realizuoti nerinkos sąlygomis. Ir papildomai yra remiamasi nepriklausomų vertintojų atliekamų nekilnojamo turto įvertinimų. Taigi, įvertinus visus šiuos aspektus yra nustatomas projekto rizikos reitingas. Tačiau svarbu atkreipti dėmesį, kad kiekviena platforma turi skirtingą toleranciją rizikai ir reitingavimo sistemos pats vertinimo procesas rodikliai, kurie yra įtraukiami į skaičiavimus, yra visiškai skirtingi. Tad vienoje platformoje pateikiamas aukščiausias reitingas A gali atitikti kitos platformos reitingą C. Renkantis sutelktinio finansavimo platformą, tam, kad suprastumėte, ar platformos tolerancija rizikai atitinka jūsų tolerancija rizikai, galite papildomai susipažinti su platformos pateikiama statistika. Neretai galima matyti bendrą paraiškų skaičių, kurį gavo platforma per tam tikrą laikotarpį ir kiek iš tų paraiškų buvo paskelbta platformoje. Tai padės įsivertinti, kiek griežtas yra platformos atrankos procesas. Taip pat svarbu atsižvelgti ir į vėlavimo statistiką, kiek platformoje yra projektų, kurie vėluoja mokėti palūkanas ar gražinti investicijas. Bendrai susidarius vaizdą iš visų statistinių duomenų galėsite nuspręsti, ar jūsų ir platformos tolerancija rizikai atitinkama.